Tai kągi, mes jau esame live ir norėčiau pasveikinti visus, kas šiandieną prisijungė prie šio renginio. Šiandieną kartu su Ignitis grupe ir jos atstovais Tomu ir Ieva mes pasikalbėsime apie tai, kas yra energetika ir kuo jinai yra susijusi su IT sritimi, o taip pat aptarsime, kokios karjeros galimybės atsiranda žmonėm, kurie tik pradeda savo karjerą IT srityje arba energetikos srityje, nori persikvalifikuoti ir nori keisti karjerą. Tai šiandieną kalbėsime apie tai, kad programavimas IT technologijos yra žymiai plačiau nei tik, sakykime, kažkokių programėlių kūrimas ir web svetainių programavimas. Kalbėsime apie platesnės galimybes. Taigi, norėčiau visiems palinkėti gero renginio ir taip pat paraginti po video komentuoti ir uždavinėti savo klausimus, nes renginio pabaigoje mes turėsime klausimų atsakymų sesiją. Taigi, dar kartą linkiu gero renginio ir perduodu žodį mūsų pranešėjams. Sveiki, gyvi, laba diena. Mano vardas Tomas ir esu Ignitis grupėje atsakingas už darnų sistemų vystymą. Prie Ignitis grupės aš prisijungiau pernai metai gegužę. Iki tol esu dirbęs tarptautinėse organizacijose ir valdžiau nuo įvairių projektų, programų iki didesnių verslo transformacijų. O šiandieną norėčiau su jumis pasidalinti žiniomis apie tai, kad energetika irgi yra IT ir kokius išmanius energetikos sprendimus mes kūrėme Ignitis grupėje. Pradėsiu nuo to, kad esame ne viena organizacija, o didelė energetikos grupė, kurianti tvarų ir energetiškai sumanų pasaulį paskutiniu metu, ar ne, kaip ir didžioji dalis pasaulio, labai stengiamės fokusuotis į žalį energetiką ir tai, kaip pasaulį padaryti geresniu. Mūsų įmonių grupė, ar ne, pagrindė susideda iš penkių tokių didelių dedamųjų, kas yra Ignitis gamyba, ar ne, organizacijos dalis mūsų užtikrinanti pagrindinį generaciją ir šalies poreikį užtikrinti elektros energiją. Tuomet turime Ignitis Renewables organizacijos dalį arba įmonės, kurios vysto žalį energetiką, tai yra tiek saulės, tiek vėjo elektrinės tiek Lietuvoje, tiek netolimam užsienyje, ar ne. Ir šalia to mes turime dvi jėgainės, kurios konvertuoja mūsų gerai žinomas šiukšlės į elektros energiją. Tai viena yra Vilniuje, kogeneracinė jėgainė, kita yra Kaune. Turime ESO, didžiausia mūsų grupės organizacija, kuri rūpinasi ir užtikrina tvarų ir patvarų elektros ir dujų tinklą bei jo skirstymą, įgalina mūsų kompaniją Ignitis pateikti mum elektrą. Tai palyginimui turbūt, ar negalėčiau pasakyti, kad ESO užtikrina kelius, kuriais važiuoja transportas, tai yra teka elektra. Ir yra Ignitis, ar ne, Ignitis Lietuva, Latvija, Lenkija, kompanija, kuri tiek verslo, tiek privatiem klientam parduoda elektrą ir dujas. Tai mes visi turime sutartis, kurie turi elektrą su Igničiu. Visas šitas keturias pagrindinės grupės įmonės, ar ne, aptarnauja grupės paslaugų centras, kur mes šiandien dienai turime konsoliduotas paslaugas, kurios ne kuria verslo produktus, o padeda ir įgalina verslą veikti. Tai būtų komunikacija, tai būtų IT, tai būtų teisė arba pirkimų funkcija. Tai grupės paslaugų centras iš principo teikia visas paslaugas, kurios įgalintų mūsų pagrindinės bendrovės vystyti verslo veiklą. Ne, tame grupės paslaugų centre esame mes, ar ne, ir esu aš, kaip IT dalies atstovas. Ir šiandien dienai mūsų
Nei daug, nei mažai, ar ne, 220, jeigu tiksliai, tai berods 6 specialistai, kurie darbuojasi, aptarnauja virš 250 serverių, kuriais mes, kuriuose turim per 80 informacinių sistemų, iš kurių yra suformuotos grupės įmonėms per 110 paslaugų. Ne, tai mes grupės paslaugų centras teikiame IT paslaugas mūsų verslo įmonėms. Jeigu pažvelgtume giliau į mūsų IT bendruomenę, tai mes galėtume išskirti, arba aš galėčiau išskirti tokias 4 pagrindinės sritis. Yra enterprise architektūra, ar ne, toksai sluoksnis ganėtinai nedidelis mūsų komandos narių, kurie dėlioja ilgalaikį įmonių architektūros roadmapą, ar ne, stengiasi užtikrinti tokį tvarų augimą ir technologijos evoliuciją ateinantį metą. Aš atstovauju IT plėtrą, ar ne, tuomet yra plėtros komanda, kuri pagal enterprise architektūros parengtus roadmapus stengiasi ir bemaž visą laiką įgyvendina technologinius sprendimus. Tai būtų sistemų vystymas pagrinde, ar ne, mes išvystę tas sistemas arba padarę pokyčius, juose perdodame į operacijas ir infrastruktūrą, ar ne, į palaikomąją veiklą. Ir kadangi mes esame įmonių grupė, tai turime atskirą IT sritį, kuri mūsų šiandien dienai vadinasi IT veikla. IT veikloje yra žmonės, kurie yra mūsų tokie vietininkai, dirbantis kiekvienoje iš tų didesnių įmonių, kur jie yra arčiau verslo, stengiasi pažinti, atstovauti ir konsoliduotai perduoti tą poreikį į visą IT komandą. Tai nei daug, nei mažai, ar ne, mūsų šiandien yra 220 su viršum talentingų profesionalų, dirbančių kartu ir iš vien, bet labai skirtingi, ar ne, nuo architektūros iki administratorių ir programuotojų. Toliau aš turbūt norėčiau papasakoti apie tai, kokius mes produktus kūrėme ir su kuo susibirėme kasdieniai savo veikloje. Ir pradėsiu nuo internetinės tokios platformos, kurią paleidome pernai rudenį. Tai yra Saulės parko platforma, skirta suvienyti gaminančius arba suvienyti klientus su vystytojais, vieni, kurie nori statyti Saulės jėgainės, kitus, kurie nori ją įsigyti. Iš principo, Saulės parko platforma leidžia arba įsigyti, arba žmonėms išsinuomoti nutolusios Saulės elektrinės dalį, ar ne, kas įgalina klientą naudotis atsinaujinančiais ištekliais, tausoti gamtą, turbūt, kad nemažiau svarbu šiandien dienai sutaupyti, mokant už elektrą mažesnę kainą ir didinti be abejonės energetinę nepriklausomybę. Manyčiau, kad ta platforma, ar ne, papildomai yra toks patikimumo garantas vystytojams arba įsipareigojimas iš vartotojų, kad vieni pastatys, o kiti ją įsigys. Mes buvome patys pirmieji pasaulyje pasiūlę šį konceptą, ar ne, ir paskui mus, tikiu, nukeliaus dar ne viena energetikos kompanija. Tai platformai yra konsoliduotos tokios funkcijos kaip pardavimai, ar ne, finansavimas, sąskaityba, ar ne, nes reikia apskaityti, kiek platforma, kiek ta Saulės jėgainė, kurią aš įsigijau, sugeneruoja, reiškia, pinigų. Yra embedintas kliento aptarnavimo dalis ir visų ESO proceso administravimas. Tai šitą projektą mes paleidome, ar ne, kaip jau minėjau, pernai rudenį,
visi juo didžiuojamės ir toliau suponuotas yra vystimas bent ateinantiem keliem metam. Ar ne, kol kas tai atrodo pasiteisinęs, labai įdomus produktas, ar ne, tiek iš IT pusės, nes tai buvo energetikoje panaudotas crowdfundingo sprendimas, tiek iš turbūt end userio pusės, ar ne, kaip žmogus tu gali patenkinti smalsumą pasižiūrėti, kaip aš galiu prisidėti prie tos tvarios energetikos kūrimo. Bevystydami šitą platformą, ar ne, turbūt mes pradėjome galvoti, o kaipgi atrodys ir kokią papildomą, galbūt pridėtinę vertę galėtų sukurti visa šita Saulės platforma. Tai šiandien dienai galvojame apie naujus projektus, kurie yra konceptualiam lygmeny, bet viduj darome mes ir POC ir stengiamės išsigryninti kažkokias tai papildomas vertes ir produktus, ką galėtume sukurti kartu su šita platforma arba vystant tą pačią platformą. Galbūt mes galėsime, ar ne, ir ganėtinai smarkiai galvojame, jog sugeneruotą žalią energiją panaudoti elektromobilių krovimui, ar ne. Jeigu žiūrėsime per IT prizmę, elektromobilių krovimas vėl mums asocijuojasi su tam tikros aplikacijos padarimu, ar ne, turbūt kažkokios integracijos su dabartinė sistema, ar ne, pritaikymas skirtingiem pakrovimo tipam, ar ne, nes yra ir tiesioginė alternating current and direct current. Kintanti ir nekintanti srovė, ar ne? Galbūt mes kalbėsime apie kažkokius tai paslaugus kaip žalią į draudimą, ar norėsime pasidalinti savo sugeneruotą žaliąją elektrą su kaimynu ar su savo šeima. Žodžiu, galvojame naujus projektus, prie kurių tikrai skatinsime prisidėti ir besiburiančias komandas. Ne ką mažiau svarbus, ar ne, ir įdomus projektas, kurį mes darome, tai yra išmanios apskaitos diegimas visoje Lietuvoje. Tai bemaž 1,5 milijono namų ūkių, ar ne, ateityje turėtų turėti išmaniai apskaitą, kuri leistų nedeklaruoti skaitiklius. Mes šiandien dienai turėtume daryti nuėję pasižiūrėję skaitliuką ar į knygelę, ar ne senoviškai į popierinį būdų, galbūt per Igničio savitarną svetainę mes tą darytume automatu arba rankiniu būdu, kur paskui mums paskaičiuotų sąskaitą. Po išmaniosios apskaitos įdiegimo, ar ne, bemaž kiekvienas namų ūkis galės tai daryti automatiškai. Pagal tai mes, turbūt kaip energetikos kompanija, galėsime pasiūlyti lankstesnės ir įdomesnės planų schemas, ar ne, suvartojimo, galbūt galėsime daugiau pateikti statistikos vartotojui ir be abejonės lengviau balansuoti visą elektros tinklą ir prognozuoti tos poreikius. Nežinau, ar esate girdėję, bet ar tie rinkos liberalizacija, ar ne, ir turėtume greitų laikų turėti ne vieną, o keletą arba 14 energijos tiekėjų ir jos galėsime ateityje laisvai pasirinkti. Tai mes kaip Ignitis tikimės būti vienas iš didžiausių ir turbūt priimtiniausių vartotojų, bet visą laiką bus alternatyvos pasirinkti. Dėl to mes išmaniosios apskaitos programoje ar ne diegiame duomenų mainų platformą. Tai yra toksai didelis portalas, kuris bus prieinamas ne visiems nepriklausomam tiekėjam, kur mes saugosime duomenis apie elektros
apie namų ir verslo subjektų suvartojimą, trendus, iš ko nepriklausomi tiekėjai galės rinktis ir dėlioti pasiūlymus, įgalinti sveiką ir geresnę konkurenciją. Kitas projektas, ar ne, kurį aš norėčiau paminėti šiandieną, ar ne, galbūt tai vienas irgi iš tokių pat kasnių, kuriais mes didžiuojamės kaip Saulės parkai, tai pernai metais sustartavusi mano ESO savitarno sistema, kur yra irgi bemaž kiekvienas Lietuvos vartotojas besinaudojantis gali prisijungti ir pasitikrinti ar užpildyti paraišką internete. Ne? Tiek Saulės parkų ar platformą, tiek mano ESO savitarną mes pernai metais padarėme faktiškai nuo nulio ir pradėjome daryti tą su rangovais baigėme arba su partneriais ir baigėme daryti tą vidinėmis komandomis. Va, apie tai, kaip mes dirbame, aš truputėlį papasakosiu ateinančioje skaidrėje, o dabar norėčiau parodyti, ar ne, kuo naudojantis arba kokiamis keletas iš technologijų, kuo mes gaminome ir kuo lygdėme šias ir kitas platformą. Tai nemažai, ar ne, tiek Saulės parkai, tiek mūsų ESO savitarna buvo padaryta naudojantis Drupalų. Turime keletą kertinių sistemų, kurias mes esame susiprogramavę arba turime pagamintas naudojantis Oracle technologiją. Duomenų analizėje naudojame visą Microsoft'o steką, ar ne, tai turime nemažą duomenų sprendimų komandą, kuri padeda mums analizuotis visus tuos elektros duomenis ir daryti tam tikras išvadas bei verslo sprendimus. Kodo versijavimui ir saugojimui naudojame šiandien dienai GitLab'ą. Dalis programuotojų pas mus dirba tiek su Windows'iniais, tiek dalis dirba su Linux'iniais kompiuteriais ir programuojame ar ne šiltomis kalbomis, kurias jūs matote ekrane. Pradėjau kalbėti apie tai, kad tas dvi didžiasias platformas ir savo kūrinius mes padarėme, pradėję dirbti su mūsų partneriais rangovais, o visgi pabaigėme tendencingai tą daryti savo jėgomis. Ir šiandien dienai Ignitis grupė yra tokioj transformacijai arba kelyje į pasikeitimus, kur mes pereiname nuo vystymo su mūsų partneriais į vystymą vidinėse komandose. Ir tikslas yra, kaip galima daugiau priartėti prie verslo, daryti pokyčius greičiau, turėti žinias apie savo verslo sistemas ir įgalinti mūsų verslą daryti tam tikrus sprendimus daug greičiau. Tai nuo 2019 metų, ar ne, mes stengiamės perimti žinias iš partnerių, ar ne, iš rangovų, kurių anksčiau neturėjome komandos viduje, išsaugoti jas ir padėti formuluoti tas komandas. Tai šiandien dieną, jeigu pasižiūrėtume, kaip tai vyksta pas mus, ar ne, tai visos komandos yra funkcinės, bet žinodami, jog ateitis tikrai yra ne funkcijose, o produktinėse komandose, mes burdami šitą bendruomenę orientuojamės į tai, kad dirbsime produktinėse komandose ir
prižiūrėsime ir vystysime konkrečius produktus. Ar tai būtų minėti saulės parkai, ar naujas projektas, kurį mes žadame sustartuoti ir kuriam būrėme komandą Igničio savitarnai padaryti. Galbūt tai bus projektas, ar ne, kuriame darysime savo archyvavimo sistemą, ar jau mano paminėta ESO savitarna Data Hubas, ar iš rangovų perinamos tokios sistemos kaip billingas. Ne? Tai yra kertinės mūsų IT sistemos, kurių know-how būtina disponuoti tam, kad galėtume užtikrinti tvarų ir sėkmingą verslo vystymas į priekį. Šiandieną kartu su manim yra prisijungusi ir Ieva, kuri yra iš mūsų talentų pritraukimo komandos, ne, ir Ieva turbūt galėtų keletų bruožų nupasakoti, kaip mes būrėme šitas komandas, ar ne, žiūrint iš atrankų prizmės, ir kaip mums sekasi tą daryti. Tai Ieva. Tomai, aš tada pratęsiu. Dėkui. Tai sveiki. Tai kaip ir Tomas minėjo, su Ieva iš talentų pritraukimo skyriaus. Esu atsakinga už IT funkcijų atrankas, tai kartu su Tomu ir su kitais IT funkcijoje dirbančiais vadovais. Kartu dirbam ir stengiamės, kad mūsų vidinės komandos didėtų, kad galėtume įgyvendinti tuos tokius užsibrėžtus tikslus ar ne įmonių grupėje. Tomai, ar galėtum kitą skaidrę? Tai aš norėsiu truputėlį pristatyti, ar ne, labai mėgstu skaičius, tai noriu ir jums perteikti, kalbėdama apie IT funkcijos samdą, kalbu ne tik apie plėtros, ar ne, skyrių, kurie atstovauja Tomas, bet dar ir iš esmės, ar ne, visą mūsų funkciją grupės viduje. Tai, kaip ir Tomas sakė, praėjusiais metais mes startavome su tuo tikslu, kad didinam savo vidinę kompetenciją, didinam vidinės komandas, kad galėtume tuos projektus vystyti įmonės viduje. Tai startas, kaip visą laiką, nebūna toks galbūt labai greitas, tai mes sėkmingai padidinom savo komandą 22 žmonėmis IT funkcijoje. Ir galime pasidžiaugti, kad ir per šį ketvirtį prisijungė tikrai nemažas kiekis žmonių, 14, ir dar šiais metais dar turime tokį tikrai labai ambicingą skaičių smarkiai pajudėti į priekį ir dar prijungti beveik 45-7 žmonės. Pradžia buvo iš tikrųjų pilna iššūkių dėl to, kad mūsų manimu mums reikėjo visų pirma surinkti savo srities profesionalus, tai būtent senior lygio žmonės, kad jie būtų brandolys visų komandų, atskirų komandų, ir tada jau tas komandas didinti ir plėsti žmonėmis, kurie tiesiog auktų komandos viduje ir prisidėdami prie kasdienės veiklos. Toliau, jeigu Tomai taip, tai kita skaidrė, noriu iš esmės pašnekėti, ar ne, apie Ignitis grupę, apie galimybes, galbūt ne visi, ar ne, klausytojai yra iš IT srities ir domisi tik IT dalies, ar ne, pozicijomis. Aš manau, kad iš tikrųjų tikrai kiekvienas gali rasti kelią Ignitis grupėje, dėl to, kad kaip ir Tomas minėjo pristatymo pradžioje, mes turime tokias kertinės, ar ne, veiklas, kuriuose šiandien dienai veikia net 19 skirtingų organizacijų. Visoje grupėje yra apie 4000 darbuotojų, bet pačiai buvo labai įdomu sužinoti, kiek iš vis skirtingų pozicijų, skirtingų būtent profilio pozicijų žmonių dirba mūsų organizacijoje, mūsų grupėje, tai jų yra net apie 400, tai galim pasidžiaugti, kad iš tikrųjų įvairiausių specialistų, sričių specialistų žmonės yra laukiami prisijungti prie mūsų grupės. Ir šiuo metu laisvų pozicijų mes turim iš viso 90, kurias tikrai galite rasti mūsų karjeros puslapyje.
Ir, o konkrečiai, kalbant apie IT funkcijos pozicijas, tai turim dabar iki 15, tiek ieškom tiek programuotojų, sistemų architektų, turim ir infrastruktūros, būtent dalies žmonių laisvų pozicijų ieškomų, tai tikrai kviečiu ieškoti, kandidatuoti ir prisijungti prie mūsų veiklos. Taip pat norėčiau padrasinti ir paskatinti. Tikrai žinau ir girdžiu, kai jauni žmonės kreipiasi ir sako, kad labai sunku rasti tą vietą ir pradėti tą kelią darbinėje aplinkoje, ar ne, po mokslų, po kursų, kai turima daug teorinių žinių, nedaug praktinių žinių, sunkus tas įsivažiavimas ir darbas organizacijos viduje, todėl kviečiu pagalvoti apie praktikas. Praktikų siūlomų organizacijose tikrai yra, mes irgi siūlome įvairių praktikų mūsų organizacijoje, bet taip pat norėčiau net ir paskatinti tuos žmonės, kurie galbūt neranda konkrečios praktikos ar ne pasiūlymo internete, gali tikrai drąsiai kreiptis ir bandyti kandidatuoti net į tas laisvas pozicijas, kuriuose reikalaujama kelių metų, netgi patirties, tiesiog siūlau nuoširdžiai parašyti, kodėl domitės būtent konkrečia ar ne pozicija, jos tos komandos darbais. Ir tiesiog manau, kad ir kitos organizacijos, o mes ypač tikrai kalbinam visus tokius norinčius prisidėti prie mūsų komandų ir taip aukti jau komandos viduje. Ir manau, sėkmingai pasirodžius ir praktikos metu, tikrai būna pakviečiami naujokai, nauji žmonės prisijungti prie komandos jau visą teisiškai. Pačiai buvo dar svarbu labai pertikti jums tokią žinutę, ar ne, mes daug kalbame, kokių žmonių ieško skirtingos organizacijos, bet aš noriu dar pasidalinti, kas mus pačius skatina dirbti Ignitis grupėje. Tai pasikalbėjau su keliais komandos nariais iš IT funkcijos ir labai smagu, kad jie netgi skirtingais bruožais papasakojo, kas juos pačius skatina veikti ir dirbti organizacijoje ar ne Ignitis grupėje. Tai Monika pasidalino, kad jinai mano, jog didelė grupė suteikia didelės asmens ir kaip savo srities profesionalo augimo galimybės, savirealizacijos galimybės, nes pati Monika startavusi analitiko pozicijoje, vėliau priėmė įvairius iššūkius ir šiandien dieną jinai yra analitikų ir testuotojų komandos vadovė. Tai smagu girdėti, kad monotonijos kasdieninėje veikloje tikrai nėra. Pasikalbėjus su Egle, labai buvo įdomu išgirsti, kad startavusi, ne, kandidatavusi pas mus, jai kilo kažkiek abejonių dėl to, kad jos patirtis iki tol buvo daugiau tarptautinėse organizacijose kaupiama ir atėjusi pas mus į pokalbį į lietuvišką įmonę, ji kėlė tokias dvejonės, karas, kaip mes bendraujame tarpusavyje ir panašiai, tai labai smagu, kad tas abejonės galėjome išsklaidyti ir savo nuoširdumu pati Eglė prisijungė, pakeitė tą savo nuomonę ir prisijungė prie mūsų komandos ir dabar dirba prie įvairių projektų, susipažįsta su įvairiausiamis technologijomis, įveikia visus iššūkius pasitardama kartu su komanda. Taip pat Laurynas, kuris atstovauja programuotojus, jisai sako, kad iš esmės, ar ne, šiandieninis programavimas tai lyg pastato arba architektūros kūrimas anaisiais laikais, tai programavimas kaip skaitmeninis menas šiuolaikinėje ar ne erdvėje, tai jisai mano, kad tas produkto kūrimas yra labai meniškas, kada galima
įvairiausias idėjas ar neįgyvendinti ir tai pakeisti ne tik savo, ne tik savo artimiausios aplinkos situacijas, ar ne, bet tai gali įtakoti ir visų Lietuvos ar ne žmonių pokyčius, būtent tais pokyčiais, kurie įvyksta mūsų sistemose. Pati aš galiu pasidalinti, kas mane pačią ar neskatina dirbti Ignitis grupėje, tai labai smagu, kad kai prisidedu ar ne su atrankomis ir kuriame kartu mes komandas, kurios tie žmonės prisijungia prie projektų ir kuria tą produktą, kuriuo gali naudotis visi Lietuvos ar ne žmonės, tai maža dalimi jaučiuosi prisidėdama ir aš prie tų projektų. Tai Tomai, gal dar ir tu galėtum pasidalinti, kas pat ar nemotyvuoja organizacijoje ir skatina siekti tų bendrų tikslų mūsų grupėje. Galiu, tai Ieva, tu labai gerai paminėjai ir daug kas čia paminėjo žodį kurti, tai viena iš priežasčių arba vienas iš tų dalykų, kurie džiugina, ar ne, kad Ignityje aš esu įgalintas kurti ir daryti sprendimus tokius, kurie padėtų mums gerasias praktikas pritaikyti lietuviškai organizacijai. Tas praktikas, kurias aš, mano kolegos ir mano komanda esame išmokę už šitos organizacijos ribų. Ir tą mes turime pilną pasitikėjimą ar ne iš savo vadovų, iš organizacijos, kad tie dalykai, kuriuos mes padarysime, bus tikrai geri, bus verti ar ne tų pastangų įdėtų į šitą darbą. Tai šalia tos galimybės kurti, man labai buvo irgi svarbus dalykas, kuris motyvavo ateiti galimybę prisidėti savo patirtim prie lietuviškos organizacijos ir jos tobulėjimo. Tai tarsi toks savotiška duoklė Lietuvai, ar ne? Nes aš mokiausi, augau ir užaugau Lietuvoje, paskui teko padirbėti ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje ir įgyta tą praktiką labai smagu yra panaudoti ir pritaikyti lietuviškai organizacijai. Tai tie du dalykai yra neatsiejami nuo to, kokius žmonės ar ne mes galime sutikti savo aplinkoje. Tai aš labai džiaugiuosi, kad Ignityje aš sutikau žmonės, kurie yra ambicingi, norintys ir galintys keisti pasaulį ir daryti jį geresnį aplink save. Turbūt ne ką mažiau yra svarbu, kad visi tie žmonės, kurie tave supa, ar ne, atitiktų ir mūsų organizacijos vertybės. Ar ne, jie yra visi atsakingi, visi besistengiantis padaryti darbą kartu, atvirai, ir jeigu klystam, tai tobulėti kartu, ar ne, tai visos šitos pagrindinės keturios mūsų vertybės tikrai atspindi tą kultūrą, kurią mes stengiamės diegti ir kiekvieną, aš manyčiau, kad kiekvieną pokytį ir produktą bekurdami mes stengiamės atspindėti tas vertybės, ne, kad tai darome atsakingai, kad tai daro skirtinga komanda, kuri yra stipri iš vien, nebijo pasidalinti tuo, ką mato, ar ne tai, ką supranta ir tobulėja kiekvieną dieną. Tai turbūt tokios būtų ar ne motyvuojančios arba mane motyvuojančios priežastys, kodėl aš prisijungiau prie Ignitis komandos. Turbūt tiek, Evgenijau, gal taip, kad nors iš auditorijos atsirado ar ne su klausimais? Kol kas matau, kad klausimų nėra, bet
Aš turėsiu klausimų, tai vat galėsim galbūt šiek tiek plačiau pasikalbėti apie dar karjeros galimybes jūsų kompanijoje ir apie tam tikrus kitus klausimus, kurie galėtų būti aktualūs žmonėm, kurie žiūri arba žiūrės mūsų renginį ir galbūt dar eigoje mūsų diskusijos atsiras daugiau klausimų. Tai pirmas gal dalykas, kuris dažnai būna galbūt tų žmonių, kurie keičia savo profesiją į IT. Toks yra stereotipas, kad įmonėms pradedančiųjų ar persikvalifikavusių gal net labiau žmonių, kurie galbūt nėra baigę universiteto ir neturi diplomo ten informacinių technologijų srityje, jie turi galbūt kažkokį kitą aukštą išsilavinimą, kad po įmonių požiūrės į tokius žmonės nėra pozityvus ir tokių žmonių niekam nereikia. Tai vat aš norėjau pasiteirauti, koks yra jūsų organizacijos požiūris į žmonės, kurie keičia savo profesiją ir persikvalifikuoja į galbūt IT duomenų analitikos sritį. Okay. Aš tai manyčiau, kad toks žmogus, kuris specifiškai neturi IT išsilavinimo, bet turi kažkokį kitą ir šalia to yra persikvalifikas ir įgyjęs IT išsilavinimą, yra pirmas dalykas, tai jis yra atviras pokyčiam ir jisai nori tobulėti. Tai jau yra atitinkantis ir mūsų organizacijos vertybės ir mano požiūris ir mūsų organizacijos požiūris į tokį žmogų būtų teigiamas. Taip ar ne, mes turime atrankos kriterijus, kuriais atsirenkam, bet IT išsilavinimas tai nėra kažkoks tai lemiantis faktorius, kuriuo spręstume, ar mes norėtume ar nenorėtume matyti žmogų savo komandai. Aš manau, kad svarbiausia yra noras ir atvirumas tam tobulėjimui. Jeigu žmogus yra persikvalifikavęs ir turi tas pagrindinės bendrasis žinias, kurios leistų startuoti pozicijoje, mes tikrai esame atviri priimti tokį žmogų ir leisti jam augti ir tobulėti šitoje srityje. Aš dar taip pat galėčiau pridurti, tai iš tikrųjų, kaip ir Tomas ir sako, mes tikrai ir laukiam tokių žmonių, kurie nebijo tokių pokyčių savo gyvenime. Tai reiškia, kad jie priima ir aplinkos pokyčius labai lengvai. Ir kuo toliau, tuo daugiau susiduriam su tokiais žmonėmis, kurie kandidatuoja ir nori tiesiog keisti profilį. Iš visiškai ne IT profilio keisti IT. Tai tikrai kalbamės ir turim tikrai labai sėkmingų atvejų, kur tokie žmonės, būtent persikvalifikavę, prisijungia prie mūsų komandos ir sėkmingai siekia tų bendrų tikslų. Mes turime ir tokių pavyzdžių dirbančių organizacijų, ar ne? Yra žmonių, kurie prieš tai nieko bendro neturėjo su IT, o buvo labiau į verslo administravimo linkę žmonės, kurie persikvalifikavo patys, įgavo žinių ir dabar dirba duomenų analitikos srityje, pavyzdžiui. Mhm. Gerai, ačiū. Dažnai dar būna taip, kad žmonės galvoja, kad iš esmės, kuo daugiau jie turės kažkokių diplomų, sertifikatų, galima išsilaikyti ir internete daug visokių praeit kursų ir tada siunčiant tą sąrašą kažkokių gautų sertifikatų, tai yra, didelis privalumas. Tai šitoje vietoje norėjau pasiklausti, ką jūs labiau vertintumėt? Ar praktinės žinias, jeigu žmogus galbūt turi mažiau sertifikatų, bet moka taikyti žinias praktiškai, ar visgi tai tiesiog, kad žmogus turi nemažai sertifikatų, bet tai nėra, kaip čia, nebūtinai jis gali visas tas žinias pritaikyti. Geras. Aš manau, kad žinių pritaikymas ir gebėjimas išspręsti problemą ar suradimas teisingo kelio yra vertingesnis negu tas diplomas ar tas sertifikatas, kuris kabo pas mane ant sienos, dėl to, kad jis nebūtinai reiškia, kad aš žinau kaip arba moku pritaikyti žinias. Jisai įrodo, kad aš gebu išlaikyti sertifikatą, ar ne? Tai turbūt aš vertinčiau žinių pritaikymą daugiau negu sertifikatą, dėl to, kad jeigu matyčiau, kad verta ir tai suteikia motivacijos, tai aš padėčiau tam žmogui organizacijai išsilaikyti norimą sertifikatą. Mhm.
Nes iš to išplaukia kitas dalykas, kad dažnai žmonės labai ilgai mokosi ir siekia kažkokio tobulumo, čia aš kalbu apie karjeros startą, ar ne, nu, vat, pabaigė vienus mokymus, tada galvoja, kad reikia tęsti ir mokytis iki begalybės, o viduje vis tiek būna tokia abejonė, kad dar ne viską moku. Ir va čia norėčiau paklausti, ar tiesa būtų sakyti, kad na, mes mokomės visą gyvenimą ir kad iš esmės atėjus į darbą, net jeigu mes kažkiek ten praeisim valandų mokymų, vis tiek turėsime mokytis darbo eigoje, nes pat darbas nu, jis yra kitoks negu knygutė arba ten, sakykime, kažkur teorijoje prašyta. Ar tai būtų tiesa? Tikrai taip. Aš manau, kad didžioji dalis tavo asmeninio tobulėjimo ir tavo kaip profesionalo augimas yra per patirtį ir per darbą, kurį tu atlieki. Gal netgi sakyčiau, turbūt 70-80% to tobulėjimo tu gauni iš savo kasdienės veiklos, iš darbo, iš kolegų ir tik tais iki 30% tu gali gauti per formalius ir neformalius mokymus ar neaugdydamasis. Jeigu vat, pas jūs į komandą ateina naujokas, kokį jis nu, palaikymą iš vat, savo vadovo ar tiesiog kolegų gauna? Kitaip tariant, ar jis yra, vat, pradeda dirbti ir sako, nu viskas, tu dabar dirbi, esi, nežinau, programuotojas arba analitikas, vat, užduotis daryk. Ar visgi žmogus gali kreiptis, klausti ir sulaukti viso to taip vadinamo palaikymo jo darbo pradžioje? Ir galbūt ne tik pradžioje. Tai turbūt, jeigu mes kalbėtume apie aukšto lygio profesionalą, tai lūkestis jam būtų atėjai, pradėjai dirbti ir darai savo darbą gerai ar ne, ir nereikia palaikymo. Bet jeigu mes kalbame apie žmonės, kurie pradeda, arba yra persikvalifikavę, kas irgi yra pradžia tavo naujųjų potyrių, tai tas palaikymas ir suportas iš vadovybės visą laiką yra, nes tu turi paaiškinti, ar ne, nes kokie yra procesai, kaip mes darome tai įmonės viduje, nes nebūtinai tu vienoj organizacijai darydamas tą darbą taip, kaip tu esi išmokęs, tu jį darysi gerai kitoje organizacijoje. Tai tas pamokymas, palaikymas, aiškinimas yra sėkmės dalis, ar ne, jeigu tu to nedarai, jeigu tu neinvestuoji tai, tai tu neturėsi geros patirties iš savo komandos ir negalėsi sėkmingai deliverinti projektų. Ačiū. O dar yra vienas iš tokių stereotipų, kai žmonės nu, įsivaizduoja, kad IT sritis ar ne, ar visos kitos inovatyvios sritis, jos yra skirtos tik jaunimui. Tai vat šitoje vietoje, kaip vertintumėt kandidatą, nu, tarkim, jeigu jis būtų jau, nežinau, ten, virš 40 metų persikvalifikavęs ir galbūt ne visada mokantis puikiai anglų kalbą. Tai vat, ar toks kandidatas, kaip jūs jį vertintumėt, ar jis galėtų būti potencialus tinkamas kandidatas, ar visgi jam reikėtų dar kažką pasimokyti, pasitempti? Ar... Paminėta anglų kalba ar ne, nėra kliuvinys dirbti mūsų organizacijoje, ar ne, nes šiandien dienai, nepaisant to, kad mes esame tarptautinė įmonių grupė, nes turime ir verslus ir Lenkijoje, ir Latvijoje, ir Suomijoje, didžiąją dalį darbo mes turime lietuviškoj komandoj ir ta lietuviška aplinka leidžia nenaudoti kitos kalbos. Anglų kalbos reikia tiek, kiek tau jos reikia surasti atsakymams į klausimus, kuriuos tu ieškai įprastai darbe, ar ne. Tai tam tikro lygio žinios tau yra kaip asmeniui reikalingos, ar ne, o kažkokio standarto pas mus nėra. Amžius, vėlgi, mano nuomonė, amžius tai nėra rodiklis, ar ne. Rodiklis yra kaip žmogus arba kiek žmogus yra atviras pokyčiui, kiek jisai nori tobulėti ir kiek jis geba mokytis, ar ne, nes jeigu mes mokomės visą gyvenimą ir esame išlaikę tą gebėjimą, tai viskas yra gerai, ne? Ir mano lūkestis tam žmogui, kuris ateitų, jeigu jam ir 40, bet jisai geba mokytis ir tobulėja kasdieną, viskas su tuo yra žiauriai gerai. Jisai atsineša bagažą patirties,
kurią jisai sukaupė per savo gyvenimą, tikėtina ne IT industrijoje. Ir tai yra papildoma, man atrodo, vertė, papildoma nauda, kurį jisai gali atsinešti į organizaciją ir komandą ir kurią gali dalintis. Ir nepaisant to, kad ar ne mūsų komanda ganėtinai jauna, jie, aš nežinau, koks yra amžiaus vidurkis, dabar bijau suklysti, bet tikrai yra komandoje ir ne vienas virš 40 ir yra keletas, kuriuo yra IT srityje dirbantis ir jiem yra virš 50. Super. O sakykite, su kokiais pagrindais galėtų žmogus pas jūs kandidatuoti? Na, turint omeny, ar tai galėtų būti web programavimas, duomenų analitika, galbūt kažkokios konkretesnės kalbos, vat, kokius pagrindus turinti žmonės galėtų svarstyti karjerą, kalbu apie pradedančiuosius, jūsų organizacijoje, jeigu taip trumpai? Aš manau, kad Java programuotojai galėtų apie tai svarstyti, ar ne, jeigu žmonės yra įvaldę Drupalo pagrindus, tai be abejonės mes labai norėtume su jais pasišnekėti ir ne su vienu. Toliau lygiai taip pačiai atvirai bendrautume su žmonėmis, kurie nori ir mato save duomenų srityje, ar ne, duomenų programavimas, ar darbas su Oracle duomenų bazėmis, ar ne, tai irgi būtų tos sritys, į kurias mes mielai pasikalbintume tuos žmonės. Taip pat ir ta pati duomenų analitika. Šiandien dienai tikrai labai daug žmonių ieškom ir duomenų analitikoje, tai tikrai skatinam ir iš tikrųjų džiaugiamės, kad sulaukiam besimokančių arba jau pabaigusių būtent jūsų ar ne mokyklą, pabaigusių kursus, persikvalifikavusių žmonių ir tikrai kalbamės ir tikim, kad sėkmingai kalbamės. Super. O sakykit, jeigu žmogus skaito vat, na, darbo skelbimą, nebūtinai jūsų, bet bendrai, ar ne, ir kartais vat, žmonės išgazdina kažkokie reikalavimai arba temos, kurių jie nežino. Nu, tarkim, yra išvardinta ten, nežinau, duomenų vizualizavimo įrankis, dar kažkas ir kažkokia vat, nežinoma technologija, kurios žmogus negirdėjo. Ir jis suabejojo, ar jis tiktų. Ir dažnai žmonės net nesiunčia savo gyvenimo aprašymo, nes nu, jau galvoja, kad vis tiek nepraeis, nes nemoka kažko. Tai kiek vat, ir iki kokio momento galima siųsti CV ir tikėtis, kad galbūt visgi man paskambins ir mane pakalbins, jeigu aš kažko pilnai arba ten visiškai nemoku vienos kažkokios dalies iš reikalavimo. Tai kaip jau ir sakiau, ar ne, ir pristatymo dalyje tikrai skatinam ir kviečiu ir asmeniškai, ir ne, kandidatuoti ir nebijoti ir tas pozicijas, kuriuose reikalaujama arba norima, kad tas naujokas turėtų tam tikrų techninių žinių, tam tikros patirties turėtų. Iš esmės, mums ar ne, kaip organizacijai, labai svarbu atvirumas iš kandidato. Jeigu jūs žinot kelis dalykus ar ne, kurie yra surašyti darbo skelbime, pabrėžkit juos, jeigu jų kažko nežinot, pasakykit, kad tikrai esu linkęs pasidomėti, galbūt prieš pokalbį pasidomėkit, tai galbūt ir jums ar net vers akis, kur jūs dar galit pasitobulinti, galbūt nepavyks pasikalbėti su konkrečiai šita organizacija, galbūt pavyks su kita. Tai tikrai skatinu, būkit drąsus, būkit atviri ir tiesiog būkit nuoširdus ir manau, tai labai tikrai paperka ir organizacijas. Kartais būna taip, kad vat, mes nu, rekomenduojam žmonėms siunčiant kažkur kandidatuojant, siunčiant savo CV, pridėti taip pat ir savo na, kažkokį projektinį darbą, tai gali būti baigiamasis darbas. Ir dažnai žmonės sako, nu tai ką čia, ašgi čia nu, dar nedaug padariau, čia mažai moku. Tai vat, galbūt būtų toks klausimas, jeigu mes žiūrėtume į pradedantį ir persikvalifikuojantį žmogų, kuris praėjo kažkokius mokymus, kol kas apčiopiamos tokios patirties neturi, bet pas yra kažkoks kodo pavyzdys ar duomenų analizės pavyzdys. Kurį kandidatą jūs vertintumėt gal taip, na, geriau, bent jau pradinėme etape, kuris atsiuntė CV kartu su kodo arba analizės pavyzdžiais, ar ta, kuris tiesiog atsiuntė CV? Nu, va, jeigu taip pat palyginti. Aš diferencijuoti negalėčiau. Manau, kad vienodai žiūrėtume į tokį kandidatą ir svarstytume jį. Tiesiog
tai būtų galbūt papildomas ar ne pliusas, kada galime iš karto, dar neužmegzdami to tiesioginio kontakto su tuo žmogumi, pamatyti ir jo realius darbus. Dažnai ar neatsirinkdami į savo komandas junior ar ne lygio žmonės, mes ir patys duodam užduotį tokiems žmonėms, kad tiek mes įsivertintume ar ne tai, ką jau žmogus žino, bet įsivertintų ir pats ar ne žmogus, ką jis moka, kur dar jam reikėtų pasistiepti ar ne, tai čia toksai abipusis, manau, įsivertinimas yra labai geras, tai čia irgi papildo ar ne tą mūsų apsisprendimą. Mhm. Tai kaip suprantu, bet kuriuo atveju žmogus galėtų pasiskandidatuoti ir jis dar gautų papildomą greičiausią užduotį, kur dar kartą galima būtų patikrinti, ką jis iš tikrųjų moka. Tikrai taip, į junior pozicijas mes tikrai esam linkę praktiškai visas kandidatuojančius būtent žmonės, būtent testuoti ir užduotimi. Tiesiog duodam laiką, tam tikrą laiką, jie ir patys dažnai nusako, per kiek laiko jie atliks tą užduotėlę, tada vadovai peržiūrėja arba komandos nariai peržiūrėja, pakomentuoja, tai mes dar ir pasidalinam komentarais, jeigu vis dėlto taip nutiktų, kad galbūt nebesitęstų tas bendradarbiavimas su konkrečiu žmogumi, jisai gavęs tuos komentarus gali matyti tas tiesioginės klaidas, ar ne, kur padarė negerai, kur dar jam pačiam reikia pasistiepti. Mhm. Ir jeigu žmogus gavęs užduotį, matytų, kad negali jos visos padaryti. Mhm. Padaro bent jau dalį. Ar jis taip pat galėtų jūs, ar visgi jau tada turėtų pasiduoti, nuleisti rankas ir sakyti, kad nepavyko. Tai vat, ar jūs vis tiek vertintumėt bent dalį užduoties ir aišku vertintumėt visą kontekstą, kad tas žmogus galbūt yra pradedantysis ir galbūt ne viską dar moka. Žinoma, bet mano atsakymas yra nereikšmiškai siūsti visada, kiek ir be pavyko padaryti, galbūt kartais tai būna žmonės kūrybiškai, ar ne, jeigu jie žino geriau, stipriau vieną dalį, kartais netgi padaro tos užduoties kažkokius papildomus dalykus, kas irgi rodo, kad tas žmogus dėjo ar ne pastangas, jeigu nesugebėjo padaryti vienos dalies, bet stengiasi ir padarė labai stipriai ir daugiau nei buvo tikėtas į kitoje dalyje, tai mes tik tais už. Ir tikrai siūskit visada, kad ir kiek padarėt užduoties. Super. Sakykite, galbūt galėtumėt išskirti kelis privalumus praktikos įmonė. Tarkim, jeigu žmogus nepraėjo darbo pokalbio arba šiuo metu įmonė neturi konkrečiai tam žmogui kažkokio darbo pasiūlymo, tačiau turi praktikos pasiūlymą. Kokia būtų nauda iš praktikos žmogui, kuris galbūt svarsto, ar verta, ar geriau kažkur ieškotis darbo? Mhm. Tai aišku, čia turėtų ir pats žmogus nuspręsti, ar ne, kokie jo prioritetai ir ko jis iš esmės nori. Ar jis nori bet kokioje organizacijoje, prie bet kokio projekto prisijungti, tai taip, čia yra kiekvieno žmogaus pasirinkimas. O jeigu tas žmogus tikrai nori ir mato save konkrečioje organizacijoje, tai aš tikrai labai skatinu visus pradėti nuo praktikos toje organizacijoje. Ir aš pati esu prieš keletą metų atlikus praktiką dar tuometinėje Lietuvos energijoje ir kaip matote, šiandien dieną esu čia, kur esu. Tai tikrai skatinu visus, jeigu norit dirbti konkrečioje organizacijoje, pasakykite tai, įvardinkite, pasakykite, kodėl norit, prie kokių projektų norit prisijungti. Ir sakau dar kartą, tas atvirumas ir nuoširdumas tikrai paperka ir tikrai stengiamės, kad tokie žmonės, kurie žino, ko nori, žino, ko tikisi iš organizacijos, tikrai yra laukiami ir tada jie tiesiog užauga, įgyja tos patirties, jie atlikinėja tas pačias užduotis, kurias atlieka ir galbūt kiti ar ne komandos nariai, galbūt lengvesnės, su pagalba, bet jie mato realų vaizdą, ką veikia konkreti komanda konkrečioje organizacijoje. Tai praktikos yra tikrai labai geras dalykas. Taip tariant, praktika, jinai gali vesti į darbinimą, tai nebūtinai yra tiesiog toks, vat, kaip pradžia, pabaiga, gavot patirties, ir viskas, ačiū. Tai žmogus, bent jau dabar, mūsų laikais praktikoje įgauna ir patirties, ir turi galimybių gauti vėliau darbą, jeigu jam sekasi gerai.
Tikrai taip. Aišku, negalim pasakyti, ar ne, kad 100% viskas vyksta teigiamo ar ne, teigiamo pusė abiems, ar ne, tiek praktikantui, tiek organizacijai. Kartais, suprantat, ateina jauni žmonės su didelėmis ambicijomis, galbūt startavus organizacijoje, galbūt nepritrūksta ar ne kažkokio dalyko, kad jisai tiesiog geriausiai atsiskleistų organizacijoje, atsiskleistų komandoje. Tai visko būna. Tikrai negalime pasakyti, kad 100% pasilieka praktikantai pas mus komandose, bet jeigu tu turi ar ne praktiką atlikęs konkrečioji komandui, kad ir kitoj organizacijai, eidamas ir siūsdamas savo kandidatūrą ar ne į kitą organizaciją, tu jau gali pasidžiaugti atliktais ar ne darbais pirmoje organizacijoje, kurioje praktiką atlikai. Tai... Kokios yra galbūt viduje tokio persikvalifikavimo galimybės, jeigu mes kalbėtume, kad žmogus, pavyzdžiui, pas jūs pradėjo na, kažkokios vienos pozicijos, nežinau, duombazio administratoriaus arba programuotojo, nu ir vat vėliau galbūt jam jau norisi veikti kažką kito, nežinau, vis tiek organizacija didelė, projektų daug ir daryti galima tikrai daug ką. Ar jūsų organizacija skatina tokias vat vidinės gal perkvalifikavimo karjeros auginimo ir karjeros keitimo galimybės viduje, jau, kai vat padirbi kažkiek laiko, stažuotės vidinės ir taip toliau? Tikrai taip skatina. Tomai, gali, jeigu tu nori, tu gali pasakyti. Galiu pasakyti, ar ne, nes taip yra ne vienas pavyzdys, kuomet iš sistemų administratoriaus ar ne žmogus patampa projektų vadovu ar architektu, arba iš analitiko patampa programuotoju, ar ne, ir migruoja žmogus ne tik tais funkcijoje, bet tarp skirtingų organizacijų, nes mes esame įmonių grupė, tai gali žmogus būti ESO, išmokti programuoti, ateiti į grupės paslaugų centrą, net tobulėti šį čia vienoje srity, jeigu pabandys ir išmoks kažkokią kitą, tai be abejonės gali ir kitą srity eiti tobulėti. Tai tokių pavyzdžių, jų nėra didelė dauguma, ne, bet tokių yra, kuomet žmonės ir tampa ir programuotojais, arba iš sistemų administratorių projektų vadovais, ar net architektais. Kaip šiuo metu organizuojamas pas jūs darbas, nu, vat, karantino metu, ar ne? Kaip dirbate komandose, ar yra kažkokių iššūkių, sakykime, kaip yra vat, pradedantiesiam, jeigu turite tokių komandų? Tai iššūkiai turbūt daugiau mažiau yra visos organizacijos šiandien dieną, ar ne? Matote, aš sėdžiu tokiam tamsiam kambarėlį, prieš tai švietė saulė į veidą, bet visi mes sugebėjome ganėtinai operatyviai įsirengti savo darbo vietas, ar ne, įskaitant ir technologinę pusę, kad VPN-us turėjom susitvarkyti visiems darbuotojams ir daugiau negu 1500 kasdieną darbuojasi iš namų. Tai, susitvarkiant su to iššūkiu. Sunkiausia, kas buvo, ar ne, tai turbūt išlaikyti tą discipliną tarp darbo ir asmeninio gyvenimo, nes tu esi du žingsniai arba atsikeli iš lovos ir tu esi prie kompiuterio ir gali jau dirbti, ar ne, tai žmonėms reikėjo padėti susidėlioti takos yra tarp asmeninio gyvenimo ir darbo, ar ne? Be abejonės, matosi, kad tai buvo pradžiai sudėtinga, bet aš labai džiaugiuosi, ar ne, visa komanda, kuri ne tik išlaikė produktyvumą, bet tai visų pirma jis nenukrito, bet man atrodo, kad kai kuriais atvejais jisai netgi ir išaugo. Tai tik dar kartą įrodo, ar ne, kad žmonės, ypač IT srityje dirbantis, puikiai geba dirbti iš namų ir tam tikrais atvejais yra produktyvesni negu darbuodamiesi iš ofiso. Mhm.
Aš dar noriu atsakyti tada į tą antrąją, ar ne, klausimo dalį, kaip sekasi su naujokais, ar ne, karantino metu, kaip jiems sekasi įsilieti komandą. Tai tikrai galim pasidžiaugti, kad mes atrankų nestabdėme karantino metu, tikrai didinam savo komandas ir naujokai, kurie būtent karantino metu prisijungė, tai buvo suteiktas jiems visos galimybės pradėti dirbti tiesiog mūsų komandose tik tais nuotoliu. Tai iššūkis tas, kad tas susipažinimas su komanda, susipažinimas su veikla, viskas vyksta ar ne nuotoliniu būdu, interneto pagalba, bet galbūt trūksta ar ne to tokio fizinio pamatymo vienas kito ar ne žmogaus, bet tikrai sėkmingai įsiliejo visi naujokai ir nematom trukdžių ir nematom ar ne kažkokių didelių minusų dėl šito laikotarpio, būtent šiuo atžvilgiu. O sakykite, ar įprastų laikų, nu, ne karantino laikotarpiu, ar irgi vat, dažnai žmonės domina, ar yra galimybės dirbti iš namų, šiaip vat, jeigu nebūtų karantino, ar tarkim žmonės turėtų galimybę irgi darbuotis iš namų, jeigu, nu, nežinau, toks poreikis būtų. Taip, tai pas mus yra aiškiai apibrėžta, bent jau iki karantino buvo apibrėžta tam tikras ar ne dienų skaičius per mėnesį ir tikrai tokia galimybė yra. Jeigu tų dienų ar ne apibrėžtų neužtekdavo, tai tikrai buvo galimybė susitarti su vadovais. Jeigu tai leidžia, aišku, darbo specifika, tikrai buvo galimybė dirbti iš namų ir sėkmingai to naudojasi visa realiai komanda visoje grupėje. Supratau. Gerai, tai tikrai ačiū labai už renginį ir tokius išsamius atsakymus. Aš manau, kad kompleksija gavosi tikrai puikus renginys ir į daug klausimų atsakym ir, aišku, dar daug klausimų turbūt yra, kuriuos galėtume aptarti ir manau, kad mes turėsime dar ne vieną renginį, kurio metu galėsime padengti ir kitas temas, kurių galbūt šiandieną nepalėtėm. Tai gal pabaigai norėčiau dar paklausti jūsų, galbūt norėtumėt kažką pasakyti arba palinkėti mūsų renginio dalyviam ir tiem, kas žiūrės šitą renginį ateityje. Aš turbūt norėčiau palinkėti drąsos, nebijot suklysti ir visą laiką pabandyti. Buvo diskusija, mes turėjome apie tai, ar verta aplikuoti, jeigu neturiu visų reikiamų skills. Tai jeigu tu neturi visų, bet turi dalį, ar ne, tai tu turi bandyti, nes jeigu tu nenusipirksi loterijos bileto, nelaimėti loteriją. Tai aš linkiu visiems drąsos, būti smalsiems ir turbūt šiuo metu ar ne palinkėsiu, kad greitų metu atsirastų socializacija. Ačiū. Tai ir aš prisidėsiu, ar ne, aš jau kartojausi, aš tiesiog pasikartosiu, kad tiesiog linkiu visiems būti atviriems ir nuoširdiems. Ir ne, kad ir ką mes padarytumėme, ar mokomės, ar dirbame, ar kandidatuojam, ar ne, į laisvą poziciją, kuri iš esmės mus domina. Būkim atviri, būkim nuoširdus, žingeidus ir tikrai manau, kad sėkmė tada aplanko kiekvieną. Taip, nu ir aš iš savo pusės irgi norėčiau visiems palinkėti drąsos ir plataus požiūrio, nes kaip mes matome, IT sritis ir technologijos jos yra visur, todėl reikėtų žiūrėti plačiau ir ieškoti karjeros galimybių įvairiose organizacijose, nes dažnai žmonės, keisdami tiek profesiją, tiek rinkdamiesi kažkokią technologiją ar darbovietę, dažnai būna tokiam atradimų laikotarpyje, kai kartais tu net nepagalvoji, bet atrandi labai įdomių dalykų tose vietose, kur niekada nepagalvotum, kad gali atrasti. Ir todėl reikėtų visada žiūrėti plačiau, domėtis įmonių pasiūlymais, kalbinti įmonių atstovus, dalyvauti renginiuose ir, žinoma, bandyti. Nes jeigu nebandyti ir nedaryti kažkokių klaidų, mes neturėsime patirties ir pamokų, iš kurių galėtume vėliau mokytis ir tapti stipresni bei kompetitingesni. Tai va, tai ačiū Tomai ir Ieva už nuostabų renginį. Labai noriu padėkoti visai Ignitis grupiai už tai, kad bendradarbiauja su mūsų mokykla ir prisideda prie visuomenės švietimo persikvalifikavimo ir technologijų klausimais. Tai dar kartą ačiū Jums labai, linkiu gero vakaro ir šiandienai mes renginį pabaigėm. Iki. Ačiū. Ačiū. Viso.